agree that there is such a future fear of the future, and hence is the habit to not to change anything. Sveiki visi, čia OpTV tyrimai. Mes vėl lendame ne į savo reikalus, vadinasi, ir prašome jūsų dalinti šituo video, platinti jį visais įmanomais būdais, kad kuo daugiau žmonių sužinotų apie tai, ko jie tikriausiai neišgirdo. Aš manau, kad ir jūs negirdėjote, ne? Manęs iš tikrųjų tai visiškai nestebina, nes valdžiasklaida apie tai arba susikaupusi tylėjo, arba murmėjo taip nesuprantamai, kad suvokti esmę galėjo tik tie, kurie seka tarptautinę žiniasklaidą. O naujiena tokia, skandinaviška Lietuvos bankininkystės sektoriaus monopolija sukrėtė dvi naujienos. Pirmiausia, paaiškėjo, kad Seb bankas kaip veikė, taip ir veikia Rusijoje. Antra naujiena, į kalėjimą sėda didelė Lietuvos aukščiausių politikų ir verslo lobistų draugė, buvusi Svedbanko generalinė direktorė Brigita Bonesen. For me and for the bank that I am heading, the important thing is that you have a very strong culture and you are a value-based operation. And this is who we are and this is what is going to take us through this paradigm shift. Ji nuteista už sunkų sukčiavimą kalėti 1 metus ir 3 mėnesius. Taip nusprendė Švedijos apeliacinis teismas. Kaltinimo esmė nuslėptos plataus masto rusiškų pinigų plovimo operacijos. 2019 metų pradžioje pasirodžiusiame Švedijos transliuotojo SVT tiriamosios žurnalistikos laidos sukurtame dokumentiniame filme buvo nurodyta, kad iš Swedbank sąskaitų į Baltijos šalis, visų pirma į Estiją, pasitelkiant įtartinas ir rizikingas operacijas, buvo nukreipta mažiausiai 40 milijardų Švedijos kronų. Dar mažiau kas žino, kad JAV užsienio turto kontrolės tarnyba apkaltino dar artimesnį mūsų kaimyną Swedbank Latviją, padarius 386 akivaizdžius pažeidimus, kurių bendra suma siekia 3 312 120 JAV dolerių, ir pažeidus sankcijas susijusias su mokėjimu siuntimu į Krymą per JAV bankus korespondentus. Swedbank nesiginčijo ir pernai sutiko mokėti 3 430 000 JAV dolerių baudą. Kas dėl kito švediško banko SEB veiklos Rusijoje įpusėjus tretiesiems karo Ukrainoje metams, tai mums pusbalsiu buvo paaiškinta, cituoju, SEB banko padalinys Rusijoje, žinokite, yra uždaromas taip greitai, kaip tik tai įmanoma. O SEB Rusijos padalinyje niekada neturėta klientų iš Rusijos, vien tik tai iš Vokietijos ir Skandinavijos. Taip teigė SEB banko finansų vadovas Masihas Jazgis. Dar jis aiškino, kad Rusijoje esančio banko uždarimui reikalingas, žinote kieno, Rusijos prezidento parašas. Taip įsivaizduokite, pasirašinėja tas Rusijos prezidentas SEB uždarimo dokumentus. Taigi dar kartą paklauskime, kas tie rusiški SEB klientai? Šiaurės šalių ir Vokietijos bendrovės, su kuriomis palaikome tvirtus ryšius Šiaurės šalyse ir Vokietijoje. Joms reikia banko, kur padėti savo indėlius. Ir jie neturi prieigos prie kitų paslaugų, išskyrus indėlius dėti į SEB banką Rusijoje. Bet visa tai turi galiojimo terminus ir taip toliau. Taip malė ir primalė tas ponas Jazdis. Dar jis mums priminė, ką šitie pinigų plovimo aparatai išdarinėja Lietuvoje su paprastaisiais eiliniais klientais. Jų tų neprivilegijuotų klientų sąskaitos tiesiog yra stabdomos, pervedimai tikrinami, reikalaujama deklaracijų, sutarčių ir visaip kitaip trukdoma veikti. Man tai akivaizdu, kad Lietuvoje egzistuoja dvi skirtingos finansinės kraujo apytakos sistemos. Viena nekontroliuojama jokių institucijų pinigų plovimo mašina ir ta kita, kuri nuolat kelia įkainius reikalavimus klientams, uždaro banko skyrius, tai yra imituoja tradicinę bankininkystę,
kurią jie užsiima panašu tik tam, kad turėtų priedangą, pasiteisinimą pagrindiniai purvinų pinigų plovimo veiklai. Po snoro ir ūkio bankų griūties Lietuvos pinigų plovimo industrija atvertė naują puslapį, švarų puslapį, kuris jau yra užgriozdintas naujais bankrotais, sugadinta šalies reputacija, praloštais nacionalinio stadiono milijonais ir keliais stebuklingais praturtėjimais, apie kuriuos jums OpTV nuolat pasakoja. Jei ką, nuorodos bus ir šio video aprašyme. Tai yra Landsbergių 3011% nešantis švietimo verslas, kurį, manau, jau laikas rašyti kabutėse. Tai ir Monikos Navickienės ir jos vyro Litlab statinys Vilniaus oro uoste, atsiradęs stebuklingų būdų, nes kaip ir Landsbergiai, taip ir Navickai, prieš tapdami labai turtingi, buvo labai dideliame minuse, tačiau turėjo ryšių pinigų plovimo pasaulyje, todėl dabar su jų turtais viskas gerai. Nei neteisėto praturtėjimo, anei pinigų plovimo požymių šios institucijos nemato. O etikos sargai iki šiol neranda problemos, kad socialinės apsaugos ir darbo ministrė skrido į Dubajų stambaus finansinio aferisto savo vyro verslo partnerio lėktuvu ir už jo pinigus. Dabar padėkos. Žinoma, nieko nebūtų įvykę, jei ne Dalios Grybauskaitės ryštas išvalyti pinigų plovimo rinką nuo pelėsio. Na, Romanovų, Antonovų ir kitų kešą, tai yra grinuosius, nešiojusių lagaminais ir todėl labai neefektyvių veikėjų. Informacija, kuri man buvo šiandieną pateikta, suteikia man galimybę pasakyti, jog visiškai palaikau Lietuvos banko ir vyriausybės veiksmus, perimant Snoro banko akcijas valstybės reikmėm. Grybauskaitė perlaužė hidrostuburą vienu ar dviem karate juodojo diržo kirčiais ir leido į pinigų plovimo rinką naujas pajėgas. Cituoju, birželį sėkmingai veikiančių vadinamojų fintech sektoriumi metinėje kalboje džiaugiasi ir šalies vadovė Dalia Grybauskaitė. Skaičiuojama, kad šioje srityje įdarbinta daugiau negu 2600 žmonių. Vidutinis atlyginimas yra 2,1 karto didesnis už šalies vidurkį. Kai kurios užsienio kapitalo bendrovės, gavusios licencijas per trumpą laiką, pasiekė ir gerų rezultatų. Įdarbino 10 specialistų, sukūrė naujus veikiančius produktus. Naujos kartos pinigų plovėjų ateimą į rinką įgalino Grybauskaitės Vito Vasiliausko ir tokio Vytauto Valvonio trijulė, kurios 2/3 šiuo metu reziduoja ne Lietuvoje ir netgi ne Europos Sąjungoje. Kas dėl Grybauskaitės, tai jos skvarbų žvilgsnis skrodžia Ukrainos rinką, kurioje jau buvo bei susukas toks Šarūnas Stepukonis, asmeninis Gabrieliaus Landsbergio ir Austėjos Landsbergienės praturtėjimo treneris. Kas labiausiai motivavo, tai kad jeigu tas projektas pavyktų, tai būtų pilotinis projektas tokiem projektams atsirasti ir kitose savivaldybėse. Vienas skandalingiausių jų sprendimų buvo per Lietuvos ir Europos rinką atvesti rusiškąjį Revolut. Lietuvos bankas asmeniškai rūpinosi tokio bernelio Nikolajaus Turonskio. Su tėtuku Gazprome banko licencijos prastumimu per Europos centrinį banką. Didžioji Britanija tą padaryti atsisakė, nors būtent Britai yra didėjų offshore'ų ir kitokių neiškių pinigų pratakų kūrimo ir priežiūros magai. Because I forgot to talk about your banking license. You actually acquired a banking license in Lithuania that you still haven't started using, if I'm right. So what are your plans for the banking license? So basically the strategy for the group is that we operationalizing our banking license in Lithuania, we roll it out across Eastern Europe, Central Europe, for Western Europe, and so we applying for Irish banking license and then for UK. Tai štai Vitas Vasiliauskas, kuriam nesvetimas rusiškų oligarchų pinigų tvarkybos biznis, Lietuva įsivaizdavo kaip tokią naują pinigų finteko meką, kuri žibės greta Londono sičio arba Dubajaus. Mes
Ir aš įsivaizduoju, Lietuvos bankas, mes esame į priekį žiūrintis institucija. Ta prasme, na, mūsų nedomina morderiavimas, mūsų nedomina santykiai su lavonais, ta prasme, mes žiūrim į priekį. Na, bet yra visuomenės dalis, atskiri atstovai, kurie, jeigu nemoka kurt, tai jie geriau, ta prasme, tada kapsosi po praeitį. Tai čia ne mūsų kelias, todėl šitas kelias yra būtent kelias į priekį. Dabar pinigų plovimo specialistai sako, kad suvedus į algoritmus Lietuvos pinigų srautus, ekranai pradeda mirgėti panašiai kaip tada, kai atsiverti rekvizitų puslapį ir pamatai Landsbergių otkatų pelningumą. Tačiau tai, žinoma, tik įspūdžiai, o faktai, kaip jau minėjau, tokie. Švedijoje ką tik pasodino Swedbank vadovę, nes ji nuslėpė, jog bankas Baltijos šalyse plovė pinigus. Tuo pat metu nuo visuomenės yra kruopščiai slepiama, kad Seb bankas net ir nepasistengė pasitraukti iš Rusijos pinigų rinkos ir iki šios akimirkos ten dirba pilna apimtimi. Urajevai, ai, tegul miega. Visai greta, kartais net tuose pačiuose pastatuose, veikia ir Rusijos įtakos agentūros. Į finansinių šakarmakar biznį sugriuvo ir didysis valdančiųjų globotinis InterAOS, iki karo Lietuvoje perpardavinės rusišką elektrą. Jų valdytojai, tokie ponai Garbaravičiai, davė Lietuvai ir pačią Dalią Grybauskaitę. Šiame įraše ji su Garbaravičių ir Kubilių šeimomis laukia pergalės pirmose rinkimuose. 8 sekundės įrašo, kurios dingo iš visur. 2009 metų gegužės 17 diena, tiksliau naktis. Prabangiame restorane prie krašto apsaugos ministerijos Grybauskaitė ir jos rėmėjai laukia rinkimų rezultatų. Arčiausiai Jonas Garbaravičius, vienas iš dviejų brolių Garbaravičių, kurie, tarkime, valdo šeimos verslą, rusiškos elektros perpardavimą Lietuvai. Rusijos elektros ūkį iš tiesų valdo ne jie, o Igoris Sečinas, artimiausias Putino bendražygis iki pat šios akimirkos. Jonas Garbaravičius nekoks verslo genijus, labiau pleibojus, mėgstantis prašmatnius vakarėlius ir brangius daiktus. Tai jam buvo patikėta Garbaravičių medija imperija. Interneto portalas Alfa, žurnalas IQ, štai čia jis, Džimičių, tokių prabangių batų vakarėlyje aiškina, kad jie jam asocijuojasi tik su jo žmona. O čia jis Londone su broliu Sauliumi ir Ozio Osbornu pramogų pasaulio mega žvaigžde. Ne iš draugystės spėjų, bet už pinigus. Tai ką jie čia veikia kartu už vieno stalo rinkimų naktį? Žiūrime toliau. Kamera pasisuka ir mes matome kitus Grybauskaitės užstalės dalyvius. Kubiliaus žmona, artimiausias Kubiliaus sąjungininkas Vitas Matuzas ir likusieji du iš Garbaravičių biznio, kurio esmė atstovauti artimiausios Putino aplinkos žmogaus Igorio Sečino ir jo valdomos RAOS interesus Lietuvoje. Saulius Garbaravičius. Tai jam patikėta įmonėlių virtinė, kurių šaknis yra žodis Orion. Čempionas. Orion, kuri šiuo metu ir platina Igničio, Apsogėja, Klaipėdos naftos ir net Šventojo Roko Litgrid akcijas. Orion net adresas sutampa su InterAO įmonių rinkiniu. Tumėno 4, langas į langą su Seimu. Ten, kur posėdžiavo Garbaravičių vardu registruotų rusiškos elektros perpardavimo biznį prižiūrėjusi Maskvos skirta priežiūros taryba. Taigi, Saulius Garbaravičius ir Orion Securities, Lietuvos valstybinio energetinio ūkio akcijas platinančio ir Garbaravičių vardu registruotų investicinio banko valdybos pirmininkas. Jo profilis Facebook'e su visais deramais atributais – šeimos partijos, landsbergiečių, neužmirštuolė ir lojalumą dabartiniai vyriausybei demonstruojančių tikėjimų mokslų. Ką mes dar matome? Matome Andriaus Kubiliaus nugarą, priešais jo žmona Rasa, Vita Matuza, Kubiliaus dešinė ranka, šalia Grybauskaitės nuolatinė jos palidovė Rima Kaziliūnienė ir pagaliau visos tos Kremliaus ir konservatorių sąjungos ašis Ramūnas Garbaravičius. Nei vieno atsitiktinio žmogaus,
tik tie, kurie pagimdė Lietuvos dalę – Kremlius ir konservatoriai. Staptelkime prie Ramūno Garbaravičiaus. Jis ir yra Jono ir Sauliaus tėtis. Tai per jo partiškumą ir atsirado Garbaravičių šeimos verslas. Senas įtakingas konservatorius, partijos ilgametis iždininkas pasitraukęs iš politikos tik kai apie konservatorių rusišką biznį prabilta viešai. Kodėl viskas šeimoje, kaip kokie Sicilijos mafijoje? Taigi, kai prezidentūra atiteko dalį Grybauskaitei, Lietuvos elektros rinkos esminė dalis ir net sprendimai dėl jos plėtros atiteko Kremliui ir jos atstovams Lietuvoje. Čia dar reikia pridurti postscriptum. Šeimai priklauso dar vienas politinis veikėjas – Ramūno brolis, kiek keistokas Arvydas Garbaravičius. Grybauskaitė einant į valdžią jis buvo prie irgi valdančiųjų liberalų, bet kai tik jie ir konservatoriai pralošė valdžią socialdemokratams, Arvydas Garbaravičius kaip mat iš liberalo virto socialdemokratu. Kas dėl Kremliaus, tai kol buvo Grybauskaitė, jis Lietuvos elektros ūkį valdė ir prie Kubiliaus, ir prie socialdemokratų, ir prie Skvernelio. Kai grįžo konservatoriai, tvarkosi ir dabar. Tai štai, Garbaravičių rusiškos elektros biznis Rusijai užpuolus Ukrainoje virto klestinčių finansinių verslų, kuris vadinasi Orion Securities, kuriam patikėta prekiauti net igničio akcijomis. Tokia betliekinė rusiškų interesų aptarnavimo technologija, ne? Na, bet užteks apie žvaigždes. Yra toks tinklalapis lietuvosvalstybė.com, kurį visiems rekomenduoju ir kuriame neseniai buvo paskelbtas įdomus tyrimas apie tai, kaip Lietuvoje sėkmingai plėtoja savo verslą mažiau išreklamuoti fintekai, prie kurių vairo tiesiogiai su Kremliumi susiję rusai. Lietuvos bankas jų tradiciškai nemato, o specialiosios tarnybos vien apie juos išgirdusios užsikemša visas jūsles. Susipažinkite. Pagal šviežiai įsigytą pasą, jis yra bulgaras – Grigorijus Gurievičius. O štai jo vaizdelis iš šviežios vaizdelis iš rusiškojo Forbes. Tikroji Grigorijaus kilmė Rusija, kurioje jis su tokiu Jevgenijum Malachovu dar praėjusiame amžiuje sukūrė programėlę R-Keeper, padedančią valdyti restoranus. Programėlė priklauso irgi Rusijoje įsteigtai iki šiol ten veikiančiai įmoniai UCS. Ja Lietuvoje bulgarą vaidinantis Gurievičius ir valdo pusiau su viena didžiausių Rusijos žiniasklaidos technologijų ir elektronikos grupe Rambler&Co. Tikriausiai girdėjote. Pastarosios vadovas ir savininkas vienas iš stambiausių Rusijos oligarchų Aleksandras Mamutas. That there is such a future fear of the future, and hence is the habit not to change anything. Jis JAV tarnybų buvo įvardintas kaip artimiausias Kremliaus aplinkai ir įtrauktas į vadinamąjį Putino sąrašą. Pasak Rusijos žiniasklaidos, Gurievičius ir Mamutas kartu su šios šalies valstybiniu banku Sberbank pradėjo bendrą informacinių technologijų verslą. Sberbank, priminsiu, didžiausias Rusijoje, kurio 51% akcijų valdo Centrinis Rusijos bankas. Jam nuo 2014 metų taikomos vakarų sankcijos. Tai ką tas rusas Grigorijus Gurievičius veikia Lietuvoje, apsimesdamas bulgaru? Jis čia turi kelias įmonės su milijoninėmis apyvartomis užsiimančias informacinėmis technologijomis ir finansinėmis paslaugomis. Bulgarijos piliečio paso Grišai Gurievičiui prireikė, kai prieš kelis metus Lietuvos bankai ėmė spausti Europos finansinės institucijos už visišką pinigų plovimo nepriežiūrą. Tada į viešumą ir prasprūdo Gurievičiaus verslai Lietuvoje. Reikėjo kažką daryti ir rusai Grišai buvo leista virsti bulgaru. Čia UCS lietuviškosios atšakos, UCS Baltic pranešimas spaudai, kuris buvo sukurptas Rusijai užpuolus Ukrainą. Cituoju, šiuo metu vyksta pokytis mūsų akcininkų struktūroje. Siekiame, kad 100% mūsų įmonės būtų valdomas ES piliečių. Šiuo metu 50% UCS Baltic akcijų priklauso įmoniai UAB Era Capital. Įsiminkite šitą pavadinimą, mums jo reikės,
kurio galutiniai naudos gavėjai yra Lietuvos piliečiai, 25% akcijų priklauso fiziniam asmeniui Grigorijui Gurevič, kuris yra Bulgarijos pilietis. Likusieji 25 akcijų priklauso Rusijos piliečiui Jevgenijui Malachov. Jevgenijai Malachov parduos savo akcijas, jie sutiko įsigyti kitas mažasis įmonės akcininkas Grigorijai Gurevič. Na, čia tas rusas, kuris virto bulgaru. Akcijų pardavimo procesas jau pradėtas ir tikimės, kad bus užbaigtas per kovo mėnesį. Po šio akcijų pardavimo 100% UAB UCS Baltic akcijų priklausys ES šalių piliečiams. Taigi va, bulgaras. Iš tikrųjų, jis toks pats bulgaras, kaip kito Rusijos oligarcho Romano Abramovičiaus du vaikai yra lietuviai. Jeigu Bilotaitė įsakymų jiems pardavė Lietuvos pilietybę, tai visai nereiškia, kad jie čia ir suvežė visus Putino milijardus, kuriuos tas davė pasaugoti tėtei Abramovičiui. Russian oligarch Roman Abramovich's children have Lithuanian passports, say officials. The Interior Ministry have confirmed the findings of an investigative journalism center which said at least two of his children have citizenship due to his grandparents. Ir kaip ir minėjau, esame inicijavę atitinkamas jau įstatymo pataisas, kad įvertinus saugumo situaciją, tokie asmenys tokios pilietybės mūsų šalies galėtų netekti. Lietuvos pilietybės reikia tik tam, kad pinigai būtų išplauti ir nedvoktų karo tvaikų. Kaip Abramovičiams, taip ir tam Storonskiui ir mūsų minėtajam Grigorijui Gurevičiui, rytų Europos pilietybės yra reikalingos tolesniam, čia panaudosime Gabrieliaus Landsbergio žodį iš jo schemų paaiškinimų, teisėtam rusiškų pinigų plovimui vakaruose. Bulgarijoje ir Moldovoje įprasta gauti antrą pilietybę ir nereikia net vietinės kalbos žinojimo. Tokios Dobrovolskos ir Raskevičiaus svajonių šalis. Taigi, plačiai Lietuvoje finansinius sparnus išskėtęs Gurevičius gali tebeturėti ir rusiškai į pasą. Tikriausiai ir turi, nes Bulgarija leidžia dvigubą pilietiškumą. Jūs dabar galite jau pradėti makaluoti rankutėmis ir piktintis. Tai kodėl sebrubliai nekruvini, visokie Gurevičiai yra bulgarai ir nepaisant mamutų kišenėse gali tęsti verslą Marijos žemėse, o štai tokio Matijošaičio krabų lasdelės yra kruvinos. Todėl, broliai ir sesės, kad jie nesusimokėjo. Ir aš čia visiškai nieko neišsigalvoju. Visi, kas susimokėjo, problemų neturi. Neturi jau nei Ivanas Paleičikas su Lukoilu, nei Sep su Kremliumi. Susimokėjimą, kaip būda neturėti problemų su šuraivais ir tęsti rusiškus biznius pernai vasario 16-ąją, iš signatarų namų balkonėlio tiesiai šviesiai apreiškė pats Vytautas Landsbergis. Sudalyvavo kai kurios pajėgios kompanijos, verslininkai, bet nei Matijošaitis, nei Žemelis nepervedė kokio milijonuko iš savo rusiškų pelnų. Iš karto prigestų nemalonios kalbos. Tai buvo Landsbergio žodis. Susimoki milijoniuką ir užsičiaupiu. Dėda, o kaip su Sep? O kaip su Abramovičiais? O kaip su Gurevičiumi? Susimokėjo? Nes nemalonių kalbų juk nėra. Višnia ant torto yra Lietuvos banko komentaras. Toji situacija su Gurevičiais mums yra žinoma, tačiau šis asmuo neturi kvalifikuotasios akcininkų, tai yra 10% bendrovės akcijų, kaip pagal galiojančius teisės aktus turi būti vertinamas akcininkas. Todėl Lietuvos banko ir vyriausybės kanceliarijos potencialių dalyvių atitikties nacionaliniam saugumui jis nebuvo vertintas. Jei šis asmuo siektų įsigyti 10% bendrovės akcijų, Lietuvos bankas turėtų vertinti minimą asmenį. Tai gal teisus Lietuvos bankas, o aš su Lietuvos valstybe.com jums melavome, kad Gurevičius Malachovu kontroliuoja verslus Lietuvoje. Ne, nemeluojame nei aš, nei Lietuvos bankas, nei Lietuvos valstybė. Jie iš tiesų kilus karui perrašė dalį savo akcijų patikimiems asmenims su lietuviškais pasais, kad liktų už įstatymų leidėjo nubrėžtos sanitarinės linijos. Netrukus pasakysiu ir kas tie patikimi asmenys, o kol kas tęsiam, nes čia veikia ne tik Rusijos Bulgarijos pilietis, bet ir jo rusiškos, kaip mes spėjame, programėlės.
ir veikia jos ne tik kredito įstaigose, bet ir labai tikėtina mūsų brangiame registrų centre, į kurį suplaukia visa informacija apie jūsų asmeninius finansus, apie jūsų turtą, apie jūsų gimimus ir mirimus. Taigi, Lietuvos valstybė.com pamėgino šitą nesąmonę išryškinti dar labiau ir išsiaiškino, kad jokios veiklos Bulgarijoje tos bulgaras Gurevičius nevykdo. Priešingai, suvedi jo pavardę į internetą Kirilica ir pasipila kaip iš gausybės rago jo sėkmės Rusijoje aprašymai. Grigorijus Gurevič, tas Lietuvoje veikiančių įmonių akcininkas, teikia paslaugas tokiems objektams kaip VDNH Maskva, Lužniki Maskva, Gazprom ir Gazprom Arena, Kafkas, RF Elbrus, Damadėdavo oro uostas ir daugiau kitų objektų tame tarpe ir Čečenijoje. Apie Gurevičiaus bendrą veiklą su oligarchu Mamutu jau pasakojau, šiek tiek apie patį žvėrį, tai yra Mamutą. Wikipedijos skirsnis apie poną Mamutą mus greitai atveda pas kelių kartų Lietuvos politikų strateginį partnerį Gazprom. Ponas Mamutas 90-aisiais įkūrė banką Imperial, aptarnavusi Brazausko, Uspaskicho, Antano Boso, Rimanto Stonio, Sigito Paulausko strateginį partnerį, tokį Remą Vechirevą ir Lukoilo Vagitą Alikperovą, kuris vis dar sėkmingai per ketvirtas rankas turi degalinių tinklą Lietuvoje. Na ta, kuris susimokėjo per tapiną ir, kaip sakė Landsbergis, iš karto prigeso nemalonios kalbos. Kol tam Mamutui Gurevičiaus verslo partneriui nebuvo pritaikytos sankcijos, jo vasaros rezidencija buvo Kensingtone, Londone, rodėm jums pernai. Grįžtame pas tą bulgarą Gurevičių, kuris dabar turi verslą Lietuvoje, nes yra bulgaras ir tą rusą jo draugelį Jevgenijų Malachovą. Jau citavau jų įmonės USB Baltic tinklalapyje esančią 22 metų informaciją. Esą Jevgenijai Malachov parduos savo akcijas, o jas įsigys kitas mažasis įmonės akcininkas Grigorijus Gurevičius. Akcijų pardavimo procesas jau pradėtas ir tikimės, kad bus užbaigtas kovo mėnesį, jie taip prašė. Po šios akcijų pardavimo operacijos jau, kaip jau minėjau, valdys viską tik ES piliečiai. O štai čia žinutė parašyta pernai balandžio 25 dieną. Žinutė iš rusiško interneto. Ir jie pasakojo, kad Malachovas Kurievičių sėkmingai išpirko programėlė ar kyper, kurie prekiauja ir Lietuvoje, iš kontorėlės Kontakti. Čia tos, kuri buvo Telegram savininko Durovo, bet jis ją pardavė kitam Putino oligarchui Jurijui Milneriui prieš pasitraukdamas į vakarus vaidinti Rusijos demokratijos laidininko. Tai štai, bulgaras, turintis milijoninį fintech verslą Lietuvoje, Gurevičius, su draugu Rusu pernai išpirko iš Milnerio tą programėlę, tačiau Rusijos rinkos nelaimėje nemetė. Nu, negražu. Lietuvos valstybė.com nustatė ir tą jūs galite patikrinti tiesiog suvedę jų pavardės internetą, kad jie duobu yra bendrasavininkai apie 12 kompanijų registruotų Rusijoje. Štai prašom, žiūrėkite. Tos Rusijos įmonės savo tinklalapiuose siūlo sprendimus ne tik restoranams, bet ir taip pat monitoringą valdant srautus ir renginius, mobilias aplikacijas ir veido atpažinimo sprendimus. Svarbu žinoti, kad Rusijos įmonių siūlomus IT sprendimus galima pritaikyti ir teikiant finansinės paslaugas. Ekspertų teigimu, labai abejotina, kad prie tokių projektų galėtų būti prileistas ne Rusijos pilietis arba asmuo neturintis rimtų ryšių Rusijoje. Skaitome Lietuvos valstybė.com toliau. Era Capital. Ja jau minėjau. Taigi, apie Gurevičių yra žinoma, kad nuo 2016 metų jis dalyvauja UAB Era Capital veikloje. Era Capital yra motininė įmonė, šiuo metu valdanti tokias įmonės kaip UCS, Baltic, BHD, UAB be kredito, Neofinance, paskolų klubas, kiti greitųjų kredito teikimo projektai, Mark ID, elektroninių dokumentų, pasirašymas, Legal Balance, skolų išieškojimas, Finomark, DeniPay ir daug kitų įmonių.
Didelė dalimi jos priklausė visai neseniai Grigorijui Gurevičiui, kuris, kaip paskelbta ataskaitoje, valdė net 44% akcijų. Yra dar ir kitas partneris, kuriam priklauso 10% akcijų šios grupės. Kartu nurodyti asmenys turėjo kontrolinį paketą. Vėliau situacija pasikeitė ir pagrindinės nuosavybės teisė Era Capital buvo perduotos tokiems Evaldui ir Aivai Remeikiams. Štai jie čia švenčia kažką. Nepaisant to, pagal paskutinę Nasdaq informaciją, Grigorij Gurevič kartu su Era Capital ir toliau valdo finansų įstaigą Neo Finance. Neo Finance teikia paskolas, valdo informaciją apie piliečių pajamas, vykdo išieškojimą, turi Lietuvos banko išduotą licenciją, laimi viešuosius pirkimus dėl mokėjimo paslaugų teikimo ir taip toliau. Ką dar veikia tas Neo Finance? Daugeliui žiūrovų ir Lietuvos valstybės skaitytojų tikriausiai teko nuotoliniu būdu įsiregistruoti mokėjimo įstaigų vartotojais. Vartotojas tokiais atvejais būtinai privalo pateikti asmens duomenis, galiojančių dokumentų kopijas ir identifikuotis veido išvaizdos identifikavimo programa. Neo Finance didžiausia patirtį ir daugiausia produktų sukūręs yra minėtasis Rusas Gurevičius, kuriam Lietuvos bankas leidžia vaidinti bulgarą. Ir mano galva, vartotojai, Neo Finance paslaugų vartotojai ir priverstiniai vartotojai, nes jiegi laimi ir viešojo sektoriaus konkursus, jie turi žinoti, kad panašus sprendimai, kuriuos taiko Neo Finance, jau yra sukurti ir Rusijos kompanijų, kurių savininkui yra Neo Finance akcininkas Grigorijus Gurevičius. Neo Finance taip pat priklauso NeoPay ir kitos žinomos Lietuvos įmonės. Mokėjimo sistema Lietuvoje NeoPay naudoja, pavyzdžiui, registrų centras ir panašus klientai, o per Era Capital jis priklauso ir Grigorijui Gurevičiui. Pasikeitus politiniai konjunktūrai, jis, kaip jau minėjau, oficialiai savo akcijų dalį pamažino iki tos ribos, kurios jau Lietuvos bankas nebetikrina. Optava kreipiasi į naujosius Era Capital savininkus Evaldą Remeikį, prašydama pakomentuoti ir paaiškinti, kada, už kiek ir kokiais pinigais jis sumokėjo už perperkamas rusų akcininkų akcijas. Tačiau kol kas atsakymo negavome. Kai tik jis bus, jūs jį pamatysite šio video prašyme. Iki tol leiskite mums abejoti, kad akcijų pardavimas nebuvo dėl akių. Štai pasakau jums šitą istoriją, o man akise Monika Navickienė ir jos vyro Foxpay kartu su Trinkūnais, su tuo žydeliu, kuri įsiskverbusina į visą viešąjį sektorių ir ima 37 centus už viską, ką jūs bemokėtumėt valstybei, ar baudą, ar kokį nors tyrimą poliklinikoje. Labai panašu. Šį kartą aš jums papasakojau tik vieną istoriją, kurią paskelbė ir ištyrė Lietuvos valstybė.com. Šis atvejis nėra nei išskirtinis, nei vienintelis. Optava jau rodė istoriją, kaip per leisgyvės Lietuvos įmonė yra į Rusiją perpardavimos, pavyzdžiui, orlaivių Boeing detalės. Ar tai pastatė ant ausų mūsų specialiasias tarnybas? Anaip tol. Tvora už 100 milijonų pastatyta, tačiau rentgeno aparatai pasienyje kaip užkeikti genda ir genda. O tarptautinė žiniasklaida skelbia, kad pavyzdžiui Lietuva yra didžiausia alkoholinių gėrimų eksportuotoja į Rusiją. Kokios žinios iš Rusijos? Ačiū! Mūsų parduotuvėse visko tebėra, tik vynas pabrango 3 kartus. Klausti jau net nereikia, kas dalinasi šituo karo pelnu. Iš to darytina išvada, kad politinė valdžia ir valdininkijos dalis pelnosi iš karo. Toks kolaboravimas ir dviveidystė, kai dieną politikai ir valdininkai vaikšto įsivinioja ir Ukrainos vėliavas, o naktį su Rusija dalinasi pelną, padidina Lietuvos fizinį saugumą. Ukrainos karo pamokos sako, kad ne. Putinas įžengdamas į Ukrainą, kaip tik ir tikėjosi kliovėsi, kad jį pasitiks su gėlėmis, jo korumpuota valdininkija. Korupcija padaro Lietuvą nesaugia. Mano minėtoje Era Capital turi finansinius įrankius. Ji yra mokėjimo įstaiga. Ji naudojasi elektroniniu parašu, veido identifikavimo ir atpažinimo įrankiais. Analogiška mokėjimų sistema Rusijoje vadinasi Platijus.
Dar čia reikia pridurti, kad to Gurevičiaus kitų verslų Rusijoje naudos gavėjas yra ne tik tai jisai vienas, dar yra ir minėtasis Sberbank. Ir kas dabar galėtų paneigti, kad visi IT sprendimai yra sukurti ne Rusijos specialistų, o čia, Lietuvoje, kur panaudojami. Tai būtų labai nelogiška, kad vienas savininkas du kartus kurtų tą patį produktą. Vieną naudotų čia, o kitą ten, Rusijoje. Vienus Era Capital valdomose finansų įstaigose, o kitus Rusijoje. Juolab, kad programuotojas visoje šitoje kompanijoje yra ponai Gurevičius ir Malachovas, o ne ponas Remeikis. Pagalvokite apie tai kas kart, kai dalinatės savo ir savo artimųjų duomenimis su ponais iš Rusijos, kurių nepriėmė Londone, bet labai stipriai pamilėjo Lietuvoje. Ačiū, kad žiūrėjote. Būkite su OpTV, pasidalinkite šito įrašu ir, na, spręskite patys, ar jums viso to reikia. Ar jums reikia, kad jūsų duomenimis kažkas tai naudotųsi ten, anapus sienos, anapus geležinės uždangos. Ate, būkite su OpTV.